Viešpats su jumis. Ir su tavimi. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Luką. Garbė tau, Viešpatie. Elžbietai atėjo metas gimdyti ir jis susilaukė sūnaus. Jos kaimynai ir giminės išgirdę kokią didžią malonę buvo suteikęs jai viešpats, džiaugėsi kartu su ja. 8 dieną jie susirinko berniuko apipjaustyti ir norėjo jį pavadinti tėvo vardu Zachariju. Motina pasipriešino, o ne, jis vadinsis Jonas. Kiti jai sakė: betgi niekas tavo giminėje neturi šito vardo. Jie ženklais paklausė tėvą, kaip jis norėtų pavadinti kūdikį. Šis pareikalavęs rašomosios lentelės užrašė: jo vardas Jonas. Visi stebėjosi. Tuoj pat atsivėrė jo lūpos, atsirišo liežuvis ir jis ėmė kalbėti, šlovindamas Dievą. Visus kaimynus apėmė baimė. Ir po visą Judėjos kalnyną sklido kalbos apie šios įvykius. Visi girdėjosi, dėjosi tai į širdį ir klausinėjo: kaip manai, kas bus iš to vaiko? Jie tikrai globojo Viešpaties ranką. Tuo tarpu kūdikis augo ir tvirtėjo dvasia. Jis gyveno dykumoje iki pat savo viešo pasirodymo Izraelio dienomis. Girdėjo